technika, dėl to, sakysim taip, jisai nusipelnė to tikrai, net ir, kaip sakiau, kovotojas yra labai geras ir jam ar pagal vienus arba kitus taisyklius kovoti nėra problemų, nesudaro kažkokių sunkumų. O ant kiek aš žinau, Denisas yra klasikinis boksininkas ir, sakysim taip, čia yra jo sfera, jo arkliukas, ir nepaisant į tą, Sergejus vis tiek sutiko pagal jo taisykles. O kam tas pasibaigs, pažiūrėsim. Taip, stebime ir kviečiame jūs, aišku, į ringą. Ringo referis Dmitrijus Baranovskis netrukus duos startą, jis tą jau padarė. Geltonos trumpikės, tai yra klaipėdietis Sergejus Razvadovskis, ir jo varžovas, jo priešininkas šio vakaro, tai yra Denisas Archirejevas, dovanokit, dėvintis raudonas trumpikės. Kova prasidėjo, vėlgi, kaip ir sakiau, 4 raundai po 3 minutės, jeigu nenutiks, jeigu neišvysime knockdown arba knockouto. Matom iš karto, reiškia, savybė bokso klasikinių, kaip stovi rankos pas abu kovotojus, reiškia, nei kairė, nei dešinė, nei viena ranka nenueina, stengiasi kuo daugiau apsaugoti kūną, galvą, pečius su rankom, su pirštinėm, reiškia, tas labai gerai, saugo savo galvą, saugo savo pilvą, širdį. Sakykime, tai yra vėlgi žvalgyba, kaip ir įprasta, įsibėgėjant kovai, kadangi turėtų trukti kova 4 raundus, tai yra pakankamai ilgas laiko tarpas, po 3 minutės. Ir, šiek tiek aktyviau galbūt, ar ne, pradėjo šią kovą Denisas Archirejevas, kuris kaip ir sakė. Bet atkreipkite dėmesį, kaip Sergejus stebė, kaip žiūri, kaip stengiasi jį išskaičiuoti, pasižiūrėti jo visos savybės, labai matosi iš akių. Labai akis pas Sergejų labai gerai dirba, dabar aš matau. Vėlgi, tai gali būti pakankamai didelė kovos dalis, ar ne, ta dalis, kuri gali nulemti kovos baigtis, pastebėjimas pradžios bent jau kovoje, kuomet tu tyrinėjai varžovą ir po to, aišku, imiesi veiksmų ir tie veiksmai, man rodos, po truputėlį jau yra matomi Deniso veiksmuose. Būtent judesiai, smūgiai, kurie, vėlgi, kiekvienas smūgis gali būti pavojingas, gali būti lemiamas, ar ne? Okiojo, ir mes matome, apie ką mes ir šnekėjome. Stebėjimas ir vienas smūgis bamt ir jo varžovas Denisas Archirejevas ant ringo grindų. Labai taktiškai tvarkinga, Sergejus pamatė silpną vietą, tiesiog padarė vieną smūgį ir viskas. Mes stebime iš karto Denisą Archirejevą, su didžiausia pagarba šiam kovotojui. Tenka pripažinti. Pelnytai ir galingai, užtikrintai, vienu žodžiu galima sakyti, nugalėjęs Sergejus Razvadovskis, galingas smūgis, į galvą tiesiai į nosį, nes matome pažeista ir Vilniečio nosis, tai yra Deniso Archirejevo nosis, matome abu kovotojus draugiškai apsikabinančius, vėlgi, draugystė nugalėjo. Mes norime, aišku, atsisveikinti su visais buvusiais kartu su mumis. Jūs, priminsiu, stebėjote Baltic Fighters kovų turnyrą, o šias kovas jums padėjo komentuoti Klaipėdos apskrities mėgėjų ir profesionalų Kikbokso federacijos garbės prezidentas Vladimiras Razorionovas. Ir aš, Simas Stankus, mes atsisveikiname iki kitų kartų ir linkime.